Number four. Gerą dieną visiems. Atvažiavome mes su Kiruti dviesi šiandieną. Ir bandysim kažką jums parodyti. Kol vienis aš pradėjau. Hello? Yra tik čia pas mane. Atvyk pas mane. Vildai net kažkur tai plaukė. Nereikia lyn. Aš bus daug įsitikštinti. Bandysim pažiūrėti. Kalną išsirinku neaukštą. Nes su Kiurutė nenoriu labai varginti juos, nes praeitą kartą buvo taip, kad jinai buvo labai pavargus. Kai aukštai lipama kelną. Ir jau labiau per visokius akmenus. Tai va, žiūrėsim, šiandieną mūsų ją pasiseks. Taip, Kiurutė. Nu va, tiesa, nepapasakojau, kur aš atvažiavau, į kokį kelmą. Va, aš atvažiavau į Brėjaus kalną, kuris yra Viklau rajone yra. Nu va, ir bandysime su Kiurutė užlipti. Čia parašyta, kad yra uždarytas klifas. Nežinau, čia man pavyks užlipti, nepavyks. Bet aš pamėginsiu, nes matau, kad žmonės lipa. Nu, tai pažiūrėsiu. Nu, nežinau, kiek ten kas įsirašė dar kartą kartuojas, tai lipam su Kira į Brėjaus kalną. Va, bandysime veikti viršūnę. Neaukšta jinai yra. Bet va, tokiais va keliukais. Kira kantriai manęs laukia. Kur jinai? Va, kartu su manim. Nu ir mes bandom įveikti. Keliaujam toliau. I'm aware of the bonds that were created today. When you told me that sure there's a way. The water's so still and my pain is gone away. Much cleaner after it rained. Follow my love, except it's in spring air. Follow the movement of the sun. There's a call for new beginnings here. Let the sorrow of yester disappear. Let your body. I'm a wanderer of the soul. Before the end, I plan to behold. But I know I'll lose myself along the way. What's gone is gone. What's past is past. Let me leave what belongs in the past. The road ahead is quite unclear. Let me walk it. Despite fear, the road stretches over the hills, and I've got many debts to pay. Some are on their own way. My pay is not gold.
Shackles drive me insane. Let your body